Čia ką reikia žinoti, jeigu žmogus yra be sąmonės, mes įtariam, kad nėra širdies veiklos, jį reikia gaivinti ir gaivinti reikia ilgai. Nes žaibo iškrovos turi tokią tendenciją, kad neretai padeda ilgas gaivinimas išsaugoti žmogų, nenustot gaivinti. Ta prasme, tai turi būti ganėtinai ilgas laiko tarpas gaivinimui, tai visą laiką gaivint, kol atvažiuos greitoji pagalba.